Labas vakaras, smagu, kad žengėm į finalą. Manau, demonstravom gana solidų krepšinį nuo pat pradžių rungtynių. Ir smagu, kad visi žaidėjai gavo pasireikšti ir tikrai visi davė indėlį į pergalę. Klausimų? Gerai, kažkiek tai perspėjau žaidėjus, kad galbūt būtų atsargesni už su pirmom opcijom, kadangi vis tiek yra kažkiek tai ir nervų, ir tas noras didžiulis, ir jeigu tu visas pirmas opcijas prameti, yra kažkiek tai sunkiau, bet Marius labai daug kur tas visas pirmas opcijas pataikė ir paskui vis tiek davė mano komandą impulsą. Nežinau, kiek ten tu toj operaciniai gali mėtyti tų tritaškių. Nu, manau, kad toks nelengvas variantas vis tiek, nežinau. Bet aš manau, kad jisai jau pernai irgi jau buvo pagerinęs labai savo tritaškių pataikymą. Net negaliu atsakyti. Tikrai, sakau, malonu, kad galim žaisti visi, o pamatysim rytoj, ar duos kažką. Vėlgi, rytoj yra visai naujos rungtynės, visai nauja istorija, reikia iš naujo susikaupti ir stengtis įvykdyti, ką esam sutarę. Net negalvojau daug, kaip skirsis, visą laiką pataikymo procentas padeda, tačiau mes pataikymo procento negalim kontroliuoti, ar tai yra ir varžovas, kuris nori apginti tuos tritaškius, taip kad svarbiausia yra kontroliuoti tuos dalykus, kuriuos galim kontroliuoti. Nu ką, visi matė, gerai, buvom pasiruošę varžybom, buvom motivuoti ir parodėm tą aikštelį. Klausimų? Nu, matėm, kaip kitur, kitose Europos šalyse prisidarė favoritai visokių problemų. Ir čia vienos varžybos, tai visko gali atsitikti ir visi čia daug šneka, kad atvažiuoja Žalgirio nukaut, tai mus dar labiau sumotyvavo ir, manau, viską įrodėm aikštelėje šiandien. Mums buvo sunkios varžybos, kaip matėm, kad nemažai traumuotų žmonių ir, aišku, dar prieš tokią komandą žaisti turi būti visi maksimaliai susikaupę ir maksimaliai sveiki, kad galėtume kažką tokio daugiau nuveikti. Dabar tiesiog bandėm žaisti pirmoje pusėje, dar atrodo lyg žaidėm, antroje pusėje viskas paleidom ir gavos kaip gavos. Ar turit klausimų? Ar jeigu turit, tai prašysiu į mikrofoną. Mindaugai, kiek pačiam buvo sunkiau žaisti, kai Žiga iškrito ir kaip ir vienintelis Andrius liko aikštėje? Nebuvo lengva, aš ir pats irgi po traumos tokios. Galima sakyti, vakar tik vieną treniruotę turėjau tokią pusiau ir dabar tiesiai varžybos, tai kad lengva būtų, tai nebuvo. But after this result, I don't have to say too much. I feel sorry and mostly during the game we didn't show 100% energy. Žalgiris play much stronger than us. They shoot very well and for us is very good lesson to show us where we are right now. And, we have to
we have to forget that game, and we have find energy for tomorrow's game. The worst thing today, of course, when you lose, the worst thing, we lost two players, Dimec and Sinovec, and we will see what kind of situation is with them. Išversiu, po šio rezultato neturiu daug ką pasakyti, apgailestauju, didžiąją dalį rungtynių neparodėme 100% galimybių. Žalgiris žaidė kur kas geriau, jis metė puikiai ir mums tai puiki pamoka, kur dabar esame. Turime pamiršti šias rungtynes ir privalome rasti energijos rytdienos rungtynėms. Blogiausias dalykas, kai pralaimi tokias rungtynes, prarasi du žaidėjus, šiuo atveju Dimesą ir Sinovecą. Klausimų kas nors? Did Žalgiris play so great, or did your guys just I can say about my team that we didn't play our best game for sure. Žalgiris play very good in defense. We shoot very bad, 3 out of 23. Last games we shoot very well. We didn't run today. We didn't make some easy points from fast break, and of course we didn't have answer on Žalgiris slow post game. Klausimas buvo, ar Žalgiris žaidė gerai, ir jūsiškiai pasirodė žemiau galimybių, treneris sakė abu variantai. Mano komanda nežaidė geriausių rungtynių, o Žalgiris buvo puikus gynyboje. Lietkabelis prastai metė tritaškius, nesurinkome lengvų taškų greitose atakose ir neturėjome atsakymų jų žaidimų į baudos aikštelėje. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.